ir tu su džiaugsmo lašais. Žodžiu, jau visą dieną nuo tos valandos ir kuo toliau, kuo gražiau, tuo smagiau. Ir ačiū jums visiems, kad jūs čia šitą centrą atgaivinot šiandien. Pabūdinot, pažadinot, pralinksminot, dainuoti privertėt kartu ir toliau taip ir daryti. Nereikia galvoti, eini savo, tu visai
nemesk tako jau takelį. Ar žiūrint, kur kas eina, žiūrint, kur kas nori nueiti. Yra vietų, kur gali nueiti tik takelį. Takeliai dažniausiai veda prie gražiausių, upelių žolynų, pavėsių. Keliai yra, na jie tiesiog oficialūs. Dulkini, tik pravažiuoti. Bet aš noriu pasigrožėti. Ne tik pravažiuoti, ir važiuoti, ir pravažiuoti. Tie žolinėliai daug daugiau manau. Tie papievėliai, kur tik tarnaujame. Štai taip jautriai, gražiai, paprastai apie žmogaus ir gamtos santykį yra surašęs pasaulio lietuvių vadinamas. O save labai kukliai įvardinęs tiesiog ūkininko sūnų arba filminį. Thank you.
nueini miškan, tai rodos širdis prispildo tokio gerumo. Žiūrėk, prasakrenka, žalai išlama, medžių kamienai braška, samanos narkas taip įdyksta, sėdės. Kas žydė, kas medžioja. Ir atsykiai, pamažukais, pamažukais, pavasaris keičia žiemą, ruduo į vasarą, naktis sniego. Miškstinį, šventą, tykį, biblę gražį pasirokauti su deivas veimą. Pat išsarsą nekomentuoti, nėr į nubovą, į mums nepriklauso. Medė buvo pašventina, į pondėjus nusileisdavo į mėrį tik tuomet, kada tas įvykdavo. Už žmogus taumoni turėdavo apiravoj. Juk pondėjus ir žmogėlis on stor visą laiką veins kitą, garbinį įmylėti. Ir teko atsirond susiklausyms, susisaistyms ir tarpusavį supratėms. Juk tepta tą įvykį. Augo, augo, berželėjai, paskui vėl linksmai skraidinčio, gėdinčio, vėl lysdų sukurčio, vėl kiaušinėlis dedančio, vaikus vedančio. Medį nukirtus, namų netekus, maktulas, tevelio, kai mėnesėlis saulavą užaugino.
o paskui ir vėl iš nukirstą medelio lapšelį, lavelį drožių. Va taip ir sukas, ramžių sukas, umžinas, šventas, žmogaus ir miško gyvybės. Oi, užėkė daugus, kiek jūs nevaidavai, o aš jau suvalu arojai, ir aš jau suvalu arojai. Oi, užaus, mūsų arojai.
buvo pasirinktis medį. Aidavo prie jo pasrodavį, pailsėt, prisglausti. Tai va, ir aš turiu tokį medį. Kapainu ant spaciero panelių, tai turiu pasirinkus tokį ąžą. Atsistojo aš prie jo tiek nugarų, ta man sopas trienas. Ir tiek nuo dušios prašau, ažulė žulėlė, pamačyk mano sveikatėlį, ažulė žulėlė, pagelbėk mano nugarėlį. Paskui paglostau jo grobėtų kamienų ir atsisveikinu. Žaliuok, gyvuok ir lauk manį. Ir keplik iš sopuliai tie praėję ir nuveinu tiesi kap strūną. Aš žiūrau į vokietės, ale nelabai vėlina. Ale pamėgyk. Pasirinkit savo medį, gražiai su juo apsieikit, kitai nevaistinė, pinigų mokėti nereikia. Su juo gražiai apsieikit ir ziebrauda pamačius. Nu jei nepamačius, tai vis tiek palankės. Oh,
Sveiki. Miške, šituose mūruose, žiūrėk ir nepastebė, kaip noras gerė gerėtis virsta norime rūpintis. Ir mes būsime, išvyksime rytoj, mišką pasodinę, su juo kartu kaulį, lapoti, stiepdanės, aukštį, kaip ir mačiūtė tiesėjų, Dievas.